Sveiki mano brangieji, kas žiūrite gruodį, sveikinu su artėjančiais 2025-aisiais, kas žiūrite sausį, sveikinu su atėjusiais 25-aisiais ir tikiuosi, jog jau esate pasiruošę savo 25-uosius padaryti dar nuostabesnius, nei buvo praeiti metai. Taip pat noriu pradžiuginti su pasibaigusiu retrogradiniu Merkurijumi. Sausio mėnesį nebejausite nei retro Merkurijaus, nei jo retro šešėlinio poveikio, viskas eina pirmyn. Tai reiškia keletą mėnesių iki kito retrogradinio Merkurijaus yra puikus laikas naujoms pradžioms. Eiti į naują darbą, imtis naujų projektų, atsidaryti savo verslus, įsigyti brangius pirkinius, persikraustyti į kitą vietą, į kitą šalį, aplikuoti į studijas. Žodžiu, viskas, kas jums atrodo svarbu ir kas susijęs su naujomis pradžiomis, visko galite imtis. Kai žiūrite mane pirmą kartą, noriu informuoti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, ascendento ženklą ir Mėnulio ženklą. Tuomet jūs matysite visą bendrą detalų mėnesio vaizdą. Jeigu nežinote savo Mėnulio ir ascendento pozicijų, paliksiu aprašyme po šio vaizdo įrašu kitą trumpą 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame viską detaliai paaiškinu, ką daryti, kaip tai susižinoti. Na ir taipogi, jeigu esate nauji svečiai, tai greičiausiai dar nematėte, kanale jau galite rasti išsamių prognozių 25 metams kiekvienam mėnesiui nuo sausio iki gruodžio. Taipogi porą pokyčių prognozių, vieni pokyčiai, kurie jūsų laukia pagal jūsų įprastus zodiako ženklus, o kita prognozė pokyčiai, kurie laukia jūsų pagal kinų zodiako ženklą. Tai prognozių 25 metams jau yra ganėtinai daug. Kada tik turite laiko ir noro, galite klausyti. Na ir jeigu norite pamatyti kanale dar daugiau vaizdo įrašų, tai man reikalingas jūsų aktyvumas, kuo daugiau paspausta patinka mygtukų, kuo daugiau parašyta komentarų, kuo daugiau pasidalinta su žmonėmis, kuriems tai būtų aktualu, kuo daugiau žmonių, kurie užsiprenumeravo šį kanalą. Tuo sparčiau kanalas augs ir tuo daugiau prognozių atsiras šiame kanale. Na ir kas nežiūrėjote gruodžio mėnesio prognozės, tai noriu dar kartą informuoti, kad nuo šiol mano vaizdo įrašai turi 4 užsienio kalbų subtitrus. Tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taip kad tie, kas turite užsieniečių savo artimųjų rate, nuo šiol galėsite prognozes aptarti ir su jais. Na, o dabar galėsime pereiti prie tarologinės prognozės. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams 25 metų sausio 1 savaitę. Bei vienas patarimas dvyniams apie jų sausio mėnesį. Ką svarbu žinoti dvyniams? Na kągi dvyniai, sausis pas jūs kupinas finansinių reikalų ir bendravimo su kitais žmonėmis. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrenta monetų šešetas, tai yra energetiniai piniginiai mainai. Tai arba jūs gausite išmoką, atlyginimą, arba jūs kažkam tais skirsite. Na, pavyzdžiui, gavote atlyginimą ir iškart dalį pinigų paskirstote ar tai savo vaikams, ar tai savo antrajai pusiai, ar tai tėveliams, taip, ar tai kažkokiai tai labdarai paramai skiriate. Tai puiki korta iš abiejų pusių, taip, jeigu neturite pinigų, tikrai atsiras tie, kas jums duos tų pinigų, paskolins. Jeigu turite pinigų, tai reiškia užtektinai, kad dar ir kitiem galėtumėte paaukoti, taip. Galbūt kažkas norės pasiskolinti iš jūsų pinigų, tai kalbant apie skolinimąsi, visada prisiminkite, kad
Kad santykiai su tuo žmogumi nenukentėtų, paskolinkite tiek, kiek negaila būtų tam žmogui tiesiog atiduoti, padovanoti. O jeigu jūs viršysite savo galimybes ir atiduosite daugiau, o tas žmogus ilgą laiką nesugebės jums gražinti tos skolos, tai tuomet jau santykiai pašlis su tuo žmogumi. Tuomet kita korta pas jūs lazdų trejetas, pirmo žingsnio korta. Kai nusprendžiate žengti žingsnį, kai galbūt kažko laukiate, laukiate tos galimybės, kada žengsite tą pirmąjį žingsnį, jūsų laivas stojaus jau atplaukia ir jūs galėsite įlipti į tą laivą, taip. Tai tuoj ateina tas pirmasis žingsnis arba kažko laukiat, galbūt jūs ir laukiate tų finansų, taip, tų pajamų, tų išmokų. Ir tuomet pas jūs ateina didysis arkanas stiprybė, puikia korta, moteris yra pastebėta, šarminga, jinai turi didžiulį kiekį vidinės energijos, vidinės charizmos ir jinai gali sutramdyti tiek savo baimės, tiek kažkokius tai priešininkus. Pasižiūrėkite, kaip jinai sutramdo šitą liūtą, būdama švelni, taip, jai nereikia rodyti agresijos, nes jos vidus yra labai stiprus ir liūtas jai paklūsta. Tai reiškia, galite būti pastebėti, jūs gali kreipti didesnis dėmesys kitų žmonių, nes jūs tiesiog einate ir spindite iš vidaus, taip, jūs esate drąsus, jūs nebijote rizikuoti ir imtis kažkokių pirmųjų žingsnių, kurie ateina su lazdų trejetu, taip. Toks jausmas, jūs tik laukiate finansų, gavote tą, pavyzdžiui, atlyginimą, išmoką ar dovaną kažkokią finansinę ir iškart jūs jau pasiruošę žengti tą pirmąjį žingsnį, taip. Tai pirmoji savaitė pas jūs puikiai, matosi, kad jūs einate savo tikslų link. Finansinių išteklių jūs irgi tam turite. Antroji savaitė tuomet jaučia pas jūs labai skirtinga energetika abiejose pusėse. Viskas prasideda nuo lazdų penketo, tai yra konkurencijos korta. Jeigu esate darbe, tai gali būti konkurencija ten, jeigu turite savo verslą, tai galbūt konkurencija su kitų žmonių verslais. Jeigu konkurencijos nėra jokioje gyvenimo sferoje, tai šita korta gali rodyti nuomonių išsiskyrimą. Kad su kažkuo sunku prieiti to bendro kompromiso, o jeigu vėlgi nėra su nieko sunku prieiti kompromiso, tai gali būti, kad jums pačiai reikės daug veiklų atlikti antrąją savaitę, kad reikia plėšytis tarp tų 5 veiklų, taip, reikia studijuoti, reikia dar į darbą nulėkti, reikia dar pasirūpinti savo kūnu, gal nulėkti sporto klubą, dar reikia šeimą pasirūpinti. Toks bėgat, lekiat visur, taip gali būti ir tokia energetika. Ir tuomet pas jūs iškrenta 2 didieji arkanai, pas jūs iškrenta kvailio korta, tai yra gyvenimo šia diena korta, neprisėmimo kažkokių tais atsakomybių ant savo pečių, naujos pradžios, švarus etapas, kadangi tai yra nulinis arkanas, kažkas prasideda nuo nulio, taip. Pavyzdžiui, jūs nusprendžiate eiti į kažkokį tai naują darbą ar išeiti iš seno. Jūs nesate tikri, kur link jūs nueisite, bet jūs nusprendžiate rizikuoti, taip. Ir prie to paties jums dar iškrenta atsiskyrėlis, didysis arkanas, kuris rodo būtent kažkokią tai izoliaciją, atsiskyrimą. Ši korta yra taipogi žmonių, kurie dirba IT sektoriuje, kadangi jie dirba dažniausiai nuotoliu, taip, jų visas darbas susijęs su kompiuteriais, taip, tai reiškia viskas vyksta duomenų bazėse, tai yra nuotoliu, nieko realiai nėra, jie gali sėdėti namuose, taip. Tai ar jūs pavargote nuo tos konkurencijos, nuo to judėjimo ir netikėtai pasiėmėte kažkokias tai atostogas, kažkokį tai poilsį antrąją savaitę?
Nes kvailys yra tokio ir ekspromto korta, netikėtumų korta, kai per daug negalvoja imatės kažkokių tai žingsnių, taip. Tai pavyzdžiui, čia konkuravote, dirbote, lėkėte, bėgote, darėte daug darbų ir tuomet jau kitą pusę savaitės jūs nusprendžiate netikėtai, o vat ne, išvažiuoju aš keletai dienų į spa, išvažiuoju keletai dienų į sanatoriją, išjungiu keletai dienų socialinius tinklus ir nenoriu būti pasiekiama, taip esu neryšio zonoje. Taipogi atsiskyrėlis gali reikšti ne tik atsiskyrimą, bet ir gilę analizę. Na, aišku, gilę analizę, kad atlikti mum irgi dažniausiai reikia susikaupti ir atsiskirti nuo visų, bet gali būti be to atsiskyrimo elemento tiesiog gili analizė, kad pavyzdžiui, kad laimėti tą mūšį, tą konkurenciją, taip, tą rungtyniavimą, jums reikia, pavyzdžiui, atlikti savo ir kitų konkurentų verslų kažkokią tai analizę gilesnę, kad suprasti, kur link jums reikia eiti, pavyzdžiui, ten iš marketinginės pusės, taip, ką jums reikia reklamuoti, kokių prekių užsipirkti, na, įvairiausių tokių situacijų gali būti, taip. Bet energetika labai skiriasi, taip, kažkoksai tai judesys, nesutarimai ir iškart naujas lapas, šviežia pradžia ir energetika keičiasi į ramesnę, linkusią į analizę, detalės, atsiskyrimą, jėgų atstatymą, taip. Tai antroji savaitė bus ta kertinė, kai jūs iš vienos energetikos galite pereiti į kitą energetiką ir šiek tiek atsipūsti arba, na, vietoj to, kad užsimtumėt kažkokią tais judrę veiklą, jūs daugiau laiko skirsite ramesniai analizei, taip. Galbūt jūs vis tiek dirbsite, bet jau specifika keisis į tokią gilę analizę. Apskritai, kad pasiekti sėkmės pagal šitą kortą visada yra sakoma, patariama, kad sėkmės pasieksite, jeigu atliksite išsame gilę analizę tos srities, kur jums tos sėkmės reikia. Na ir toks jausmas, kad tos jūsų naujos pradžios ir trečiąją savaitę nesibaigė. Čia mes turėjome didįjį arkaną kvailį nulinę kortą, čia mes turime magą pirmąją kortą. Tai jos eina visada viena po kitos. Tai kvailys maždaug yra, kad renkuosi ekspromtų netikėtai, kad einu į naujus vandenis. O magas jau yra, kai jau suprantu maždaug, ką aš turiu daryti toliau ir kur link aš einu, taip. Tai trečioji savaitė pas jūs vėlgi finansiniai reikalai, jums iškrito monetų ketvertas, tai yra santaupų korta. Ir pasižiūrėkite, kaip šita mergina saugo savo finansus, kaip jinai taupo tą pinigėlį. Tai trečioji savaitė gali būti susijusi, kad skaičiuosite savo finansus, stengsitės dar papildomai atsidėti pinigų, taip. Apskritai skaičiuoti, kaip galbūt, kokiu būdu jums pavyktų tos pinigus atsidėti, taip. Prie to paties jums iškrenta magas, tai yra didelių perspektyvų korta, kai, na, jūs turite perspektyvą ir apskritai magas sako, kad tą, ką jūs galite pagalvoti, tą jūs galite ir įgyvendinti. Ši korta rodo, kad atėjo laikas realizuoti savo mintis, idėjas. Tai tos naujos pradžios, šita korta puikiai žmonėms, oratoriams, kurie dirba būtent kalbėdami, taip, kurių varikliukas yra būtent komunikacija, kažkokie tai mokymai, dėstymas kitiems žmonėms, taip. Ir apskritai kūrybinė korta puikiai. Ir magas daro viską vienas, nes magas valdo visas 4 stichijas. Orą, žemę, vandenį ir ugnį, tai reiškia, jums nereikės kitų žmonių, jūs patys galėsite tai padaryti. Tai galbūt jūs turite kažkokią idėją, kaip dar daugiau galima sutaupyti, kaip dar sėkmingiau sutaupyti, kaip dar greičiau sutaupyti, taip, ir jūs eisite tą linkme. O galbūt jūs turite kažkokią naują idėją, kurią jūs norite įgyvendinti, ar tai savo projektą, ar verslą, ar dar kažkokią tai iniciatyvą ir tai iniciatyvai, tai veiklai jūs panaudosite dalį savo santaupų. Tai gali būti ir tokia situacija.
Ir prie to paties jums iškrenta taurių trejetas. Taurių trejetas yra malonūs susitikimai su grupe žmonių. Tie žmonės gali būti ar šeimos nariai, ar draugai, ar kolegos, bet tas pokalbis turi būti malonus, kadangi tai yra taurių korta, ne finansinė korta, o jausmų korta. Tai reiškia, ne iš reikalo jūs susitinkat, bet iš malonumo paplepėti, sužinoti, kas kaip kam sekasi, taip. Gali būti ir šventės, kad jūs sutiksite dalį savo pažįstamų kažkokioje šventėje eisite švęsti. Tai galbūt jūs čia švęsite tą jūsų naują pradėtą projektą, į kurį jūs investavote dalį savo pinigų, taip. O galbūt šito susitikimo metu jums šaus kažkokia idėja, kurią po to norėsite įgyvendinti, taip. Galbūt jūs trise bandysite kažką įgyvendinti, nors apskritai tai magas yra vieno žmogaus korta, taip. Tai tiesiog švęsite, kad galbūt tą naują pradžią, kaip ir sakiau, taip, arba to susitikimo metu jums kils idėja apie būtent šitą iniciatyvą, šitą projektą. Bet čia turi būti 3 arba didesnio kiekio žmonių komanda. Galbūt jūs susitinkate su moterimis ar vyrais, kurie patys turi savo kažkokias tai individualias veiklas, verslus ir dalinatės patarimais, sakykime, kaip tai vykdyti, vystyti sėkmingai. Tai 3 savaitės raktiniai žodžiai būtų santaupos, biudžeto planavimas, savo komunikabilumo parodymas, dėstymas, minčių pavertimas realybę, potencialas naujoms pradžioms ir šventimas, šventės, malonūs susitikimai, pasisėdėjimai su jums artimais žmonėmis. Tai tokia maloni 3 savaitė. Na ir 4 savaitė pas jūs visiškai susijusi su energetiniais mainais, su pagalba tiems, kuriems tos pagalbos reikia. Jums iškrito 2 šešetai, monetų šešetas ir taurių šešetas. Tai yra finansiniai apsikeitimai, finansiniai mainai ir emociniai mainai. Tai yra, kai mes kalbamės, kai mes bandome įsijausti į žmogaus situaciją, pagelbėti, išklausyti. Taipogi šita korta susijusi su praeitimi, grįžimas į praeitį, ar mintise, ar realybėje, kai mes sutinkame žmonės iš praeities, kai mes grįžtame į savo vaikystės, jaunystės vietas, kuriuose ilgą laiką nebuvome, kai mes klausomės muzikos iš mūsų praeities, jaunystės, vaikystės, taip. Tokia nuotaika, kai mes mąstome apie praeitį arba kažkaip ta praeitis sutinka mus dabartyje, taip. Tai yra 2 kortos, kurios rodo, kad vyksta kažkokie tais mainai, pagalba kitiems žmonėms ir prie to paties jums dar iškrenta monetų 5, būtent korta, kuri reprezentuoja žmonės, kuriems labai reikia tos pagalbos. Tai jeigu jums labai reikės pagalbos paskutinėje savaitėje, ar finansinės, ar emocinės, tai pagal šią kortą patarimas yra būtinai pasikreipkite pagalbos. Nes žmogus yra šalia bažnyčios durų ir matome, kad ten jisai turėtų prieglobstį ir pagalbą, bet žmogus neina prašytos pagalbos. Jisai stovi prie to lango ir net nusisukęs į kitą pusę net nemato tos galimybės, taip. Tai pagal šią kortą nebijokite paprašyti pagalbos. Bet galbūt tai bus situacija, kai kažkas į jūs kreipsis pagalbos, nes čia mes matome netgi 2 pagalbos suteikimo kortas. Taip, tai gali būti, kad kažkas kreipsis ar tiek kažkokios tai finansinės pagalbos, kad jūs paskolintumėt pinigų, ar tiesiog padovanotumėt dalį savo pajamų, taip. Galbūt žmogus norės iš jūsų, kad jūs tiesiog jį išklausytumėt, jūs išklausysite ir suprasite, kad jūs turite šiek tiek pajamų, kuriom galite pasidalinti su tuo žmogumi. Galbūt jūs tam žmogui suteiksite nemokamai savo paslaugas kažkokias tai.
Galbūt tas žmogus bus iš jūsų praeities, dėl to jūs liksite neabejingi ir padėsite, taip? Na, bet kokiu atveju mes matom apsikeitimą, tai ar jūs būsite tas žmogus, kuris turi visą gausą ir gali padėti, tai jums keliaus karmos taškai būtinai, arba jūs būsite žmogus, kuriam reikia pagalbos, bet mes matome netgi dvi kortas, kad ta pagalba pas jūs ateis, bet turite jos paprašyti. Tai čia irgi labai svarbus aspektas. Gali būti, pavyzdžiui, kad pagal monetų penketą jūs peršalate, reikia imti biuletenį, taip, nes negalite eiti į darbą. Ir už tas dienas po to jūs gaunate išmoką iš valstybės, taip, ir dar jums suteikia tą emocinę pagalbą jūsų šeimyna, taip, pasirūpina jumis, pavyzdžiui, atneša vaistų išgerti nuo temperatūros, taip, pamaitina ar kažkaip kitaip jumis pasirūpina. Na tai bet kokiu atveju, jeigu jums reikia pagalbos, jūs tą pagalbą gausite, kitu atveju greičiausiai jūs kažkam suteiksite savo pagalbą ir tokie darbai nepastebėti, visatos nelieka, jūs renkate karmos taškus ir kai jums labiausiai reikės, jūs gausite visą tai su kaupu, tik nepamirškite, kad girtis negalima ir pasakoti kitiems geriau nepasakoti. Jeigu kažkam papasakojote, yra toks įsitikinimas, kad tie visi darbai nusinulina, nes tai padarėte ne iš geros širdies, o kad po to galėtumėte pasigirti kažkam, koks jūs esate geradaris, taip? Tai jeigu tikite tokiais dalykais, tai geriau padaryti tyliai ir niekam nieko nesakyti. Na ir jūsų patarimas mėnesiui, jums iškrito didysis arkanas šventikas. O šventikas yra autoritetingas žmogus, kuris kalba ir jo klausosi. Vat būtent kaip mes turėjome magą, tai yra žmogus, kurio klausosi, stiprybės korta, žmogus, kurio klausosi. Jeigu jūs esate pinigų davimo pozicijoje, nes jums 2 kartus iškrito monetų šešetas, tai vėlgi jūs esate toje aukštesnėje pozicijoje, tai yra žmogus, kurio klausosi. Žodžiu, jūsų klausysis ir klausysis. Ir va tas šventiko vaidmuo, toks jausmas, kad jums reikia prisimti šventiko vaidmenį sausio mėnesį, tai reiškia išklausyti, kas ateina pas jūs ir prašo pagalbos, taip, pasistengti padėti, pasistengti duoti naudingų patarimų, pasistengti žmogų nukreipti tinkamą linkme. Šventikas apskritai yra žmogus mokytojas, dėstytojas, taip, tai va jums reikia galbūt priimti tą mokytojo vaidmenį sausio mėnesį. Na ir taipogi šventiko korta atsakinga už visas tradicinės institucijas ir religinius dalykus. Tai tradicinės institucijos tokios kaip bankas, mokykla, bažnyčia. Ir šventikas nusprendžia, ar žmogus gaus raktą iš jo ar negaus. Ar tas žmogus, pavyzdžiui, gaus paskolą ar negaus. Ar bus priimtas į tą mokyklą ar nebus. Vis dėlto yra labai autoritetingas žmogus, kaip sakiau. Na ir jeigu jūs pajausite, kad monetų penketas esate jūs, žmogus, kuriam reikia pagalbos, pagal monetų penketą dažnai būna, kad nebelieka tikėjimo kažkokiom aukštesniem jėgom ir nebelieka to aukštesniojo tikslo, taip, toks dvasinis skurdumas atsiranda. Tai jeigu tokį turėsite, tai siūlau daugiau dėmesio atkreipti į religinius dalykus, galbūt tai jums padės rasti tą tokį inkarą, tą tokią atramą, kuri jums padės pereiti tuos sunkius laikotarpius, taip, kaip turime didesnį kiekį išbandymų savo gyvenime. Tai nepamirškite ir tų religinių dalykų, taip, yra žmonių, kuriems tai labai padeda. Tiesiog tikėjimas, kad yra kažkoksai tai planas, kad tas pamokas reikia išmokti, taip, ir kad ateityje viskas bus dar geriau. Na, o kažkam reikia tiesiog turėti tas aukštas vertybės ir parodyti ir kitiems žmonėms, kad įmanoma gyventi pagal aukštas vertybės ir eiti teisingu keliu, taip. Tai greičiausiai jums reikės būti sausio mėnesį tuo mokytoju
į kurį visi atkreips dėmesį ir kurio klausys. Tai va toks jūsų mėnesis pilnas finansinių, energetinių mainų, naujų pradžių, idėjų. Tai linkiu visas tas galimybes išnaudoti sėkmingai. Didžiausios jums sėkmės, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.